Sveiki, mūsų YouTube kanalo žiūrovai. Šiandieną, kaip matote, mano rankose žeminė meškerytė ir dėžutė dirbtinių masalų, žeminių dirbtinių masalų. Ir aš, kaip matot, stoviu, operatorius parodys gal kaip ir stovi ne ant ledo, o prie namo kažkokio tai sienos. Ir ką aš čia dabar sugalvojau, ne, visiems dabar klausimas iškyla ir įdomu. Tokia man kilo mintis, įsivaizduokit, sėdžiu namie ir galvoju, pavyzdžiui, įsigyjant dirbtinį masalą, ne? Į ką aš labiausiai atkreipiu dėmesį ir toks paprastas dalykas galvoju, nu, kažkas patarė, kad vat, būtent ant to masalo ten kimba, ne? Kažkokio vibo, ar ant blizgės, ar dar kažko, ir, ar ant balansyro. Dabar mes ateinam į parduotuvę ir ką mes darom? Žiūrim, pavyzdžiui, aš tai žiūriu į spalvą visą laiką. O, šita geras spalva, ten geras dydis, gal koks linkimas, dar kažką. Ir taip renkiesi masalus, ne? Pagal, pavyzdžiui, rekomendaciją masalo, būtent, ten firma kažkokia, ir pagal spalvą. Nu, dar svorį žiūrim. O ar kada susimąstė tokį dalyką, pavyzdžiui, ar tai agresyvus masalas, ar tai pasyvus masalas, ar jisai daug juda į šonus, ar jis tiesiog juda į viršų, leidžiasi žemyn. O čia yra labai svarbu. Ir, pavyzdžiui, aš taip pasisėdęs ir susimąšiau, galvoju, turiu visą dėžę masalų. Aš galvoju, kad jie daro taip, o jie taip daro iš tikrųjų, tai aš nežinau. Tai vadgi, kur aš esu ir kas čia per pastatas už manęs. Tuo jaus, kaip sakoma, einame į vidų ir pamatysite, sužinosite, ką mes darysime toliau. Na kągi, kaip ir sakiau, ateisim ten kažkur ir kur? Mes baseinė, nes žiema. Eketės didelės, kaip sakoma, su šviesa neįsikirsi. Ir vieną žodžių baseinę pabandysim pasižiūrėti mūsų masalus. Agresyvus jie, neagresyvus. Kam to reikia agresyvus ar neagresyvus? Dar papasakosiu paprastai. Įsivaizduokit. Mes ateinam į kažkokią tai žvejybos vietą, ne? Ir ten yra daug žolių. Ir jeigu mūsų masalas bus, pavyzdžiui, agresyvus, kuris patraukus ten metrą į šoną duoda, ne? Ir į vieną šoną, į kitą, tai jūs tą žolę srausit ir rausit, kabinsit ir kabinsit. Bet jeigu jūsų masalas mažai agresyvus, jis tiesiog į viršų ir į apačią leidžiasi, jūs jeigu pataikot tarp žolių į akį, tokią vietą jau apgaudysit kuo puikiausiai. Kitas variantas. Ateinat, kažkoks medis šalia, ir visada baisu šalia medžio gaudyt, nors ten mes žinom, kad būna visą laikę šeriukų, ne? Bet baisu su kažkokiu balansyru, kad neužkabint šakos ar dar kažko. O čia gaunasi kas? Jeigu jūs žinot, ką jūsų masalas daro, arba jūsų blizgutė, kad jis labai neina į šoną, kad jis tiesiog kyla į viršą apačią, va tokią vietą irgi labai puikiai apgaudysit ir neužkabinsit tos šakos. Kada, aišku, švari vieta kažkokia, nu kad žinom, kad švarus dugnas, nėra ten labai kažkokių žolių, nieko. Tai taip, tinka ir agresyvus masalas, ir pasyvus masalas. Tada reikia įtaikyti pagal žuvies, kaip sakoma, tos dienos, gal elgsena, ar jinai yra alkana ir labai maitinasi, ar jinai mažai maitinasi, jeigu jinai pasyvi, tada gal pasyvesnių masalų ją reikia, kaip sakoma, vilioti, jeigu jinai agresyvi, tai tada nesvarbu kokio, ar tokio, ar tokio, ir kaip sakoma, visus masalus griebs. Tai dabar ką, praeisim šiek tiek pro mano masalus, pro dėžutę pasižiūrėsim, ką turiu, vat, gali operatorius tada po biškį pritraukti, tada girdėsit, ką aš kalbu ir tiesiog pasižiūrėsim masalus. Tai va, turiu masalų aš visokių. Čia bus Lucky John'o mebarų. Matot, va, trys kilutės, reiškiasi jo darbas. Jo darbas reiškiasi, va, čia gal padėsim geriau matysis. Tris turiu aš juos. Reiškiasi tos kilutės trys kam reikalingos. Jo bus skirtingas darbas, užkabinusi kiekvienas kilutė. Nu, paskui pasižiūrėsim. Tada, ką mes turim, turiu rapalos, balansyrai. Tai yra septintukai, 7 cm ir turiu vieną devintuką. O tokį didelį galingą turiu. Kaip sakoma, toliau ką mes turim. Toliau turiu irgi Lucky John'o. Čia guminiai masalai skirti starkiai. Va, žiūrėkit, va, jis lankstosi iš gumos. Starkiui ale reikia tylaus darbo. Ir tam prasme, kada guma be jokių barškaliukų, kad būtų. Tiesiog tylus masalas. Tai va toks masaliukas, čia irgi kelios spalvos, nu bet nesmė, mes juos pabandysim po vieną tiesiog. Ką, einam toliau, ką mes turim, irgi bus Lucky John'o vibas,
Jisai jau šitas barškantis šiek tiek gal. O gal čia tik kabliukai. Cikada turim iš AliExpreso. Turim blizgių. Žiūrėkit, vasarinių. Vasarinės blizgės. Draugas papasakojo vieną, sako, tu pabandyk ant šitų blizgių žiemą. Sako, labai fainai, kartais gerai prarauna lydekos. Tai pabandysim irgi, kaip jas dirba. Toriau ką, balansyras. Lucky John, čia kažkokią galim irgi dėti prie balansyrų. Na ir verčiam dėžutės kitą pusę. Čia dabar bus didesnė gal artilerija. Mano mėgstami Eco Pro Vibai Sandra 19 gramų. Tai va, aš jų turiu. Čia jie dabar bus, kaip sakoma, vienodi. Tai jų turiu daug spalvų. Nes jie man labai pasiteisnė yra. Tai tiesiog pasidėliosiu pagal spalvas. Dabar toliau Eco Pro, žiūrėkit, va, biškiai yra šiek tiek kitokios formos masalas ir ilgesnis. Pasižiūrėsim, kaip jisai dirba, irgi dedam į šalį. Tada, ką mes turim, ai, irgi va tos pačios Andros, bet mažesnis modeliukas, 65, kaip sakoma, ir 55, čia turbūt bus milimetrai, tai čia jų dydis. Ką turim toliau? Turim iš AliExpreso. Labai pavadinimas geras. Nu, patys paskaitykit. Išsiverskit iš rusų kalbos. Čia pasijuokt, kada nori. Tokį įsidėdį. Toliau irgi iš AliExpreso. Naunėjimas visiškas. Gramus net užsirašęs, kad nepamiršt. Ką, dar du Eco Pro šeimos nariai. Tai būtų nemoslimas. Tai irgi tylus masalas, nebarškantis. Šitas irgi, vat, matom, tylus nebarškintis. Ai, pamiršau, kad šitie visi tai yra su barškučiais. Jie vidui barška. Tik skaitosi akustiniai. Čia dar kitoks barškutis. Nu, bandysime juos dabar iš eilės po vieną ir darysim taip. Ai, va, dar turiu dar vieną vipuką. Čia Pantūno firma bus. Ir pavadinimas Beta VIP PM4 kažkoks. Nu, pasižiūrėsiu. Na, ir turiu dar, aišku, vat, blizgių, čia kalna blizgių. Tai blizgės, jeigu ant galo nepatingėsim, irgi pasižiūrėsim, kuo jos skiriasi. Tai čia, vat, čia va yra legenda. Kas yra legenda, jau žvėjai tikrai žino. Jis legendam apipinto. Labai geras blizgės, jos yra iš Wolframo. Yra nedidelė blizgutė, atrodo gana, ne? Bet tikrai ganėtinai daug sveria ir jos labai su jom gerai gaudyti gylyje. Tai va, toliau Kusamo čia kelios. Keli va modeliukai. Vieną net surudėjus. Šitą ilgai sekasi, jos nieks nenukanda, tai surudyt spėjo. Tai va, nu tai ką. Kaip sakoma, Kusamo firmos, va. Kilpaloise irgi čia ešerių žudikė, kaip sakoma. Turiu irgi visokių spalvų. Tai va. Nu, pabandysim. Čia blizgės ant galo, o dabar svarbiausia, va, iš eilės gal. Tada viską patilvokim dar. Kokie šitie masalai. Esmė bus kokį. Mes dabar juos bandysim ir bandysim sudėlioti į dešinę ir į kairę. Ir pažiūrėt, kurie masalai yra agresyvūs, o kurie ne. Dabar dar šiek tiek papasakosiu, kokią dėžutę reikėtų įsigyti. Mano rankose tai Lure Max dėžutė firma, bet esmė, čia firma nebūtinai. Galit pirkti bet kokios, kokia jums ta firma tik patinka. Bet kas yra labai svarbu, renkant į dėžutę. Vat, reikia tada operatorius arčiau. Žiūrėkite. Šitą dėžutę, matot mano, turi va čia skylutės. Tiek dangtelėje, tiek turi pačiam, kaip sakoma, dėžutės korpusą. Ir skilutės yra, vat, ir čia, ir ten. Esmė yra kokia, žiūrėkite. Gaudote su vibais, juos ištraukiate šlapius.
Gal žiemą būna net ir aplėdėję, jeigu kokias rogės įsidėsi dar kažką. Po to jūs vibą nuėmat ir įdedat šlapę su leduku į dėžutę. Ir jeigu nėra šitų skilučių dėžutėse, ir jūs tiesiog grįžęs namo pamiršot dėžutę pradaryti, kad išsivėdintų, kad išdžiūtų viskas, kas gaunas? Visi metaliniai, visos dalys metalinės, kurios yra jūsų vibe, gali pradėti, korozija gali atsirasti tiek ant kabliukų, tiek ant visų šitų metalinių detalių. Ir kas iš to? Nurudis ir nulušim, ausys visos ir nieko iš to gero nebus. Tad pirkdami dėžutę atkreipkite dėmesį, kad būtų jinai su skilutėmis ir jinai ventiliuojama, kaip sakoma, vėdintusi. Tada jūsų masalai, ar jūs pamiršit namie dėžutę, kaip sakoma, atidaryti, ar nepamiršit, padėsit šiltai, viskas išsivėdins ir bus labai gerai. Tai va tokias dėžutės, tokie niuansai. Ką? Pirmas masalas bus Lucky John'o Mebarus. Kaip matote, jis turi tris ausis. Nu ir pradėkim nuo pirmos. Veriam į pirmą. Pasižiūrėsim, ką jis įdaro, kai įveriam į tą pirmą. Va šita bėda, kabliuko užsikabinimas būna taip kartais, bet ją išspręsti, žinot, kaip galima. Tą kabliuką užsikabinimą. Storesnių valų viskas įsisprendžia. Aš dabar tiesiog paėmiau ešerinį spiningėlį. Nu, kaip matot, masalas agresyvus. Gan stipriai iš šonus juda. Gerai, dabar ištraukiam. Ir kad nepamiršt, kaip iš čia judėjo, iš karto perveriam į vidurinę kilpą. Ir pasižiūrim, ar čia yra kažkoks skirtumas. O, dar agresyviau veikia. Matot, kaip jis duoda? Ant vidurinės dar agresyviaus. Šoka kaip reikalas. Nu va, reiškiasi, turim tris kilputės, ant pirmos užsidėję mes masalą mažiau agresyvų turim. Gan smagus masalais, tai taip gaunasi gan universalus. Ant pirmos kilpas mažiau agresyvus, ant vidurinės gan labai agresyvus. Nu, pasižiūrim, kas dabar ant trečios kilpos. Aš net valo biškį atsileisiu, nes iššoka. O čia kaip tik gal... Gal kaip tik. Matom. Tas kabliuko užsikabinimas, dabar jeigu trumpai sudėsiu, tai su. Šiaip smagu, tai trumpais gerai atrodo. O kaip masaliukas, žiūrėkite, išakinėja skirtingas pusės. Va, tai va su šitu masalu, kaip sakoma, va, viską ir išbandėm. Matom, kad tokiais trumpais judesiukais labai taip žaismingai išakinėja. Va to, va, pavyzdžiui, kaip pirko, tikrai nežinojai. Tai va dabar žiūrėkite. Čia yra Lucky John'o Mebarus, ne? Juos mes turim tris. Mes išbandėm vieną modelį, daugiau ir nebandysim. Esmę supratom. Tai aš dėčiau prie agresyvių masalų ir jisai, kaip sakoma, gan universalus dėl tų trijų savo kilpučių. Galima jį pasidaryti gan ant pirmos labai agresyvų, per vidurį toks vidutinis gaunasi. O tas gal net ir mažiau agresyvus, tokia amplitudė skirtumo labai nepajaučiu. Startam. Na ką, dabar mano rankos yra apalos masalas, septintukas, balansyras. Paprastas elementarus balansyras, aš kaip matote, uždedu ant kabliukų gumos, raudono silikono. Iš kur aš jo gaunu, tai va. Va tokius antgalius karpau, skainuoja kem centų, tai aš įstraukiu tą gumą, karpau ir dedu. Ką aš tai darau? Ai, aš kažkaip, kai uždedi raudoną, aš galvoju, kad plėšrūno čia būna atakos taškas. Nu ir man būna, kad pasiteisina, kad kabliukas papuoštas, veikia geriau. Na va. O, vieną pametėm balansyrą. Pato išsitrauksim, pato įsižuvausim. Žiūrim, kaip dirba rapalinis.
Kaip matote, darbas toks lėtesnis negu mebaro jau buvo. Bet šuoliai dideli. Bet taip sklandžiai dirba, ne taip gražiai. Bet stipriai šoka į šuolus. Labai, sakyčiau, labai, kas liečia šonus, tai labai agresyviai dirbantis maslas, didelė amplitudė. Kuo daugiau užmoji, tuo didesnė amplitudė varo. Tikrai me varo daug mažiau į šonus skraido. Va dabar žinosim, kad rapala kosmosas. Nu dabar pabandom iš karto rapala devintuką. Tas pats modelis, bet tiesiog jisai dar didesnis. Pažiūrėsim, ką jisai daro. Neįmest. Šiaip dabar mano toks pastebėjimas. Būtų net įdomu susirašyti, per kiek laiko grįžta prie kėties, sekundėm daug maž. Nu, žinotum, kada maslas pareina. Na, bet aišku, mes tai matom realiai kėtė trukti. Tai matom, kada valas įsitiesina. Šitą dalyką galim pasidaryti prie vandens. Nu, bet sakyčiau taip. Mebaro ir, kaip sakoma, rapala tikrai prie agresyvių masalų. Rapala tiek, kad fainai jisai išsimeta taip lėčiau ir pargrįžta. Gan lėčiau negu mebaro, nu matom. Bet į šoną eina daug daugiau. Dabar Lucky Johno. Irgi balansyras. Darbas, sakyčiau, panašus. Darbas panašus balansyro į ir yra palinius, nieko čia nemačiau skirtumo, ta prasme, kažko nepajaučiau. Taigi va, dabar kiek jau laiko mes filmuojam? 30. Iki 10 minučių galim daryti. Dabar žiūrėk, dedam irgi Lucky Johno maseliukas, tas guminis, kuris rodžiau, nu, pradžioj matė. Pažiūrėsim, vibas, kaip jisai dirba. O, kaip matot, visiškai skirtingas darbas nuo balansyrų. Į viršų dreba taip. Drrr, ir kai leidžiasi, neria, daro kilpą. O, dreba ir leisdamasis daro kilpą. Va šitą masalą jau galim, kaip sakoma, priskirti prie pusiau agresyvaus ir pusiau pasyvaus tokio masalo. Jis, kaip matom, va, galima sakyti, dirba netoli nuo kėties, net amplitudė nedidelė. Nu, smagus masaliukas iš tikrųjų. Toks pusiau pasyvus, pusiau, sakyčiau, agresyvus. Į viršų agresyvus, paskui tiesiog panerė ir viskas. Na ką, šitie du masalai, čia visus sudėjau agresyvus, čia toks pusiau pasyvus agresyvus, gal darysim tris netgi vietas. Dabar toliau. Lucky Johno šiam 8. Nu, žiūrim, kas čia dabar bus. Kuo čia šitas? Kuo čia jisai bus nustebinti? O matot, visiškai pasyvus galvo. Į viršų greba. Toks irgi, pusiau pasyvus, pusiau agresyvus. Bet šitas dar mažiau į šonus saimu. Lucky Johno gaunasi, galim sakyti, panašus darbas. Vat, tai kokioj žolėtoj vietoviai, kur daug žolių, jau galima rinkti šituos masus. Šituos pasirinksim, tai žolės ravėsim. A su šitais jau galim kažką daryti. Dabar yra cikada. Pasižiūrėsim, ką daro cikada. Irgi turi, kaip matom,
dvi vietas, kur kabint. Ir pasižiūrėsim, kuo dabar ta cikada čia mus nustebins. Žiūrėkit, kai leidžiasi, lapelis juda. Labai gražiai atrodo. O matot, kas per matą? Dirba tiesiog vietoj. Aukštyn žemyn. O, jokių šonų neįdėjimas. Grinai aukštyn žemyn. O, a? Tai va. Va su tokia cikada. Net nedėsiu aš į antrą akutę. Žiauriai geras masalas, net nežinojau, kad jis tai vaikšto pats iš tikrųjų. Vaikšto aukštyn žemyn. Ir čia labai mes jį galim pridėti prie tų pasyvaus masalo, kai reikia mum apgaudyti tiesiog kokią tai žolės aplinkui ir tiesiog akį tarp žolių. Va šitas masalas, va koks masalas. Jisai tiesiog dirba, va, vertikaliai. Jokių iš šonų judėjų. Tu savo blizgės. Pasižiūrėsim, kas čia su tom blizgėm, net įdomu pačiam. Draugas vienas sako, tu pabandyk, sako, pašvies, kaip sako, fainai juda. Pabandom. Aš šiaip įdomiai vaikštų, ką? Net labai įdomiai. Irgi galima sakyti prie pasievaus masalo, žiūrėt. Ai, tu kaip fainai. Dar grįžtama tai, kiek jie sukasi, džik, džik, džik. Šiek tiek į šoną paina ir sukasi, žiūrėk, op, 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 op. A va jums ir vasarinės blizgės. Nerealiai juda, ką? Žiauriai smagiai. Pats gražiausias buvo judėjimas, kiek mačiau šiandien. Dedam prie pasyvių, prie cikados, jeigu reikia apgaudyti vieną juostą. Na kągi. Įėjome mano mėgstamas Eco Pro Sandras. Toks įdomas masalas su eleku. Čia va taip gal reikia. Sandra 19. Nu ir bandom. Pasižiūrėsim, kaip Sandra dirba po vandenį. Oi, kaip lietai viskas vyksta. Pažiūrėk. Keliant į viršų labai gerai duoda daug vibracijos. Trrr. Bet toliau tai viskas labai įsilėtintam filme. Iš šonus pasakyčiau, nedaug ten vaikšto. Labai lietai pareidinėja. Geras. Iš tikrųjų, realiai galvojau, kad čia kad tikrai daug agresyvesnis masalas, bet į viršų kyla agresyviai, o tai paskui taip lietai pareina. Įdomus masalas. Irgi toks, dėčiau nei prie agresyvaus, nei prie pasyvaus. Vienu žodžiu prie, tai va, jie visi yra vienodi. Mes jų daugiau jų ir nebandysim, iš čia tas pats modelis, pabandysim tą kitokį modelį didesnį. Pažiūrėsim, kaip šitas dirba, čia kažkuo skiriasi jis ar ne. Va, Sandrutė. Sandra 90. Šis vaizdos jie kaip ir panašus, bet jisai šitas didesnis ir biškiai kitoks lenkimas. Na, žiūrėjau, kas čia gausis. Gal šiek tiek greitesnis. Pasakysiu, labai kažkokio skirtumo nėra tarp tų ir tų. Šitas gal šiek tiek sunkesnis, šiek tiek greičiau grįžta prie vadinamos eketės į pradinį tašką. Dėsim prie šitų. O dabar dedam visiškai mažylį. Sandra 13-ukas. Žiūrėsim, ką jinai. Čia modeliai tie patys, aš manau, čia kažkokių stebuklų nebus. Jie visi tokie bus daugmaž panašaus darbo.
dar lėtesnė. Na, vienu žodžiu, dirba visi, kadangi modeliai tie patys, nepriklausomai nuo dydžio, aš matau, kad jie dirba labai panašiai. Čia iš vis mažylis. Deda mažylį. Tai sulėtintam filme. Nu įdomu. Išvada. Tada šitų masalų išvada pasakysiu tokia. Didesnis. Į viršų jie visi dirba agresyviai. Viskas gerai. Bet kuo mažesnis dydis, tuo jie lėčiau grįžta prie kėties. Va, visi pastebėjai. Bet šitas masalas toks nei agresyvus, nei pasyvus. Aš galvoju, jis tinka ir vangiai lydekai, ir tokiai pusiau gal nevangiai. Nu ką. Dar tada iš tos pačios grupės paimkim iš EcoPro. EcoPro grupė. Nemos Limos. Pažiūrėsim. Tai irgi masalas nebarškantis. Ar pala... Ai, turi kažkokį vos tokį. Barškelį. Šitie visi buvo barškantis. Dar va priminsiu, kad jie visi turi barškutį, bet tokį duslų. O čia jau turi tokį daugiau akustinį. Ir pažiūrim, ką jie daro, kaip jisai čia vaikšto. Jis toks įdomiai. Tokį lanką padaro kažkokį, tai persiverčia. Šitas masalas, kuo skiriasi nuo šitų, matėm, į viršų jisai gerai, agresyvus, bet padaro tokį persiverčia, tokį lanką. Tai jį net priskirčiau vat prie, va. Prie šitų masalų buvus. Lygiai tas panašus labai darbas. Toliau irgi žiūrim. Irgi EcoPro gaminys, trim akutėm. Versim. Rokslim. Nu, pradedam nuo pirmos akies. Žiūrim, kas čia gausis. Kai medis. Visiškai man. Užsimėtė kablys. Va tas, sakau, kablio užsimėtimas, kodėl jisai būna. Negalvokit, kad čia blogas kažkoks vibas. Pas mane tiesiog ešerinis spiningėlis. Nepasėmiu. Va, kai pasėmat storesnių valų, daugumoje visa šita problema įsisprendžia. Bet geras. Jis tiesiog iš metus apsiverčia ir viskas. Jokio darbo nėra, net vibracijos kažkokios. Nu, bandom kabinti ant vidurinės kilpos. Pažiūrėsim, čia kažkas keisis, ne? Dar agresyviau verčias ant šonų. Toks įdomus darbas, kai ale negyvo žuvytės kentimas gal. Labai, sakyčiau, įdomiai veikiantis masalas. Jis jau visiškas gaunasi, o susisuko valas, gaunasi visiškas pasyvumo masalas. Jau toks pasyvus, kad... Nematau aš skirtumo, kaip sakoma. Nematau skirtumo, ant kurios akies kabint. Kažkaip jisai dirba labai panašiai.
Jį galima dėti prie pasyvių, bet dabar vat gal netgi su šitu sulyginčiau. Ir tas dirbo visi taip, bet pas jį nors dar vadėgytė juda. Tai va. Na ką, tęsiam toliau. Labai gražaus pavadinimo iš AliExpresso Vibas. Turėtų būti geras, aš įsivaizduoju. Irgi barškalas, jau tarškalas, barškalas, tik reikalas. Ir žiauriai aštrus kabliukai. Tokio aštrumo. O visą laiką įsikabina į pirštą. Bandom leist. Žiūrėsim iš įdų. Net girdisi, kai barškai iš po vandenio. Šiaip darbas smagus. Nieko nesikabina, jokie kabliukai, bet... Nu, pasakysiu... Visai fainai dirba iš tikrųjų. Kad ir ta firma tokia graži. Bet žiauriai daug akustikos. Labai barška, net girdisi iš po vandenio. Nežinau, dėčiau prie... Galima sakyti... Tie prie tų, jie tokie visi panašus. O dabar dedam šitą vibą. Čia irgi AliExpress'o naunėjimas kažko. Žiūrėsim, kaip jisai čia dabar judės. Žiauriai agresyvus. Net visa ranka barška. Taip jaučiasi. Vienu žodžiu, labai sakyčiau agresyvus masalas ir labai daug vibruoja. Tai va. Įdomi. Net nežinau prie ko įdėti. Daugiau prie šitų sakau gal. Na ką, ir paskutinis liko. Paskutinis pantūno mažylis. Čia kažkur matas raidės. Kas čia toks tai. Pabandysim, kaip jisai dirba. Žiauriai daug, tokiais labai labai aukšto dažnio virpesiai, tokiai gaunasi. Ir toks daugiau nerentis prie vietos. Tai aš jį padėčiau netgi čia. Na ką, dabar jeigu apšvelgėm visus ant greičio, tai patys matėt. Šitie gan agresyvai iš šonus lakstantis. Labiausiai iš šonus laksto rapalą. Dabar šitus, jeigu vibus, jie tokie daug į viršų dreba ir taip kaip žuvytė verčiasi. Nu, lyg tik pusiau sakytum vibo, pusiau gal balancyro toks hibridas, kaip gaunas. Tylus masalai. Blizgės man žiauriai patiko, man labai patiko, kaip jos verčiasi, kaip grįžta, reiks tikrai bandyti. Šitie trys masalai, kaip patys matėt, tiesiog vertikalinus darbas. Į viršų iškylo, put, nusileidžia, iškylo, nusileidžia. Tiesiog vienas labai virpa daug į viršų kildamas, kitas iššoka, verčiasi. Šitas irgi verčiasi ir tavo degyti, kai leidžiasi, dar juda. Nu, įdomus mas. Šitie tokie irgi, kaip ir sakiau, kuo didesnis, tuo greičiau grįžti ir kuo mažėjant, tuo lėtesnis grįžimas link eketės. Va jie tuo įsiskiria, kad čia gal daugiau vangiai lydekai aš juos naudočiau. Į viršų dreba ir paskui gražiai grįžti. Nu, su dabar sveis tiek. Priejom prie blizgių. Pasižiūrėsim, kadangi dėžutė yra, nu tai kodėlgi nepabandžius, vis tiek pabandysim. Nu, dabar prie visų iš eilės papasakosi, kokios čia yra. Čia yra kilpaloisės padėlta vadinama iš, nežinau iš kur. Čia Kusamo, neatsimenu bliambas kaip pavadinimo jos tikslaus.
Reiks paskui gal patikslinsim. Čia irgi Kusamo kažkokia. Čia va Kilpaloise originalas Kusamo. Ir tada Kimi legenda. Legenda 40. Ir Kimi legenda 35. Šitas žiauriai, čia ešerių žudikas. Na, nuo jos ir pradėkim. Pasižiūrėsim, ką jinai daro. Kaip jinai juda. Negaliu uždėti. Uždėsim. Gal kitą vaskilutę didesnę buvau padaręs. Uždėjau labai... Ai va, gerai viskas. Labai uždėjau didelį sektuką. Balansyrinį. Žiūrim kaip. Legenda 35. Vertikalus darbas, visas darbas keliant į viršų verčias ir viskas, nieko daugiau nedaro mano. Hop, hop, verčiasi keliant į viršų. Va, jums ir legenda 35. Gerai, nuėmam, dedam kitą. Čia dabar bus legenda 40. Šiek tiek skiriasi nuo tos, ne tokia ilgesnė, gal ir siauresnė. Kaip jinai čia vaikšta. Lygiai taip pačiai. Nieko nesiskiria. Gal grįžtam dar supasi, kaip įdomi. Gal gal labai kas ir matos. Vienu žodžiu, ar 40, ar 35 legendos dirba visiškai, identiškai, vienodai. Mes žiūrim dabar Kilpaloise. Kusamo. Kaip dirba jinai. Taip pačiai. Šita tik tai gal, kai skęsta. Pakyla į viršų, žinai, kai skęsta. Skęsta va tai va. Pasivertas ant šonų. Nu. Va, jam ir blizgiai ypatumai. Kuo mažiau blizgia dirba, o jų labai gerai kimba ešeriai. Tai žiūriu, panašu gaunas, kad blizgiai, kuri mažiausiai dirba, tuo geriausiai veikia. Čia turbūt Kusamo džiazas, jeigu tiksliai atsimenu. Nu, jį nieko nesiskiria. Su blizgiam labai neįdomu. Nieko nesiskiria jų darbas. Visiškai vienodai dirba. Nu, uždėsim didelę samkę. O. Čia toks jau išvaiškingesnis darbas. Ir į viršų verčiasi, ir žemyn verčiasi. Ir dar grįžta suprasi. O šita jau smagesnė. Nu ir padėlka kažkokia tai. Nežinau, nei kieno, nei ką. Žiūrim, kaip jinai dirba. Anios labai man būna kimba lydekas. O. Tiesiog į viršų išmedi ir skęsta. Skęsta pasikraipo. Geras. Na va ir viskas. Kaip matot, su blizgiam neįdomu. Jos labai panašiai visas dirba. Tai vat. Va tokia gavosi mūsų laidelė, kaip sakom. Išbandėm vibus, išbandėm blizgės. Susirinkom informacijos. Dabar aš į dėžutę susidėsiu pagal agresyvumą ar pasyvumą masalus ir žinosiu, kas kaip juda. Tai vat, kas turi tokius pačius masalus, pasižiūrėję šitą video, labai gerai galėsit, kaip sakoma, žinoti, kaip jūsų masalai dirba. Arba jeigu kažką pirksit ateity, tai vat pagal šitą video, ką pamatėt, galėsit jau nuspręsti, nu kaip prasme, ir žinosit, ką jie daro. Kuris agresyvesnis, kuris pasyvesnis.
Va, tikiuosi, kažkam padėjo. Ar kaip sakoma, po to gal išėjęs iš šitos patalpos truputį pakalbėsiu. Papasakosiu, ką mes čia darėm, nes čia labai aidas ir nežinau, ar jūs mane gerai girdite. Tai kol kas tiek ir dar iš biškutį dar neatsisveikinu visiškai iki galo. Na kągi, bandymai baigti, jau aš automobilyje, išėjau jau ir su temčiu užspėjo. Dabar toks laikas, kad, kaip sakoma, temsta, nespėjau tik pasižiūrėti ir jau tamsu. Na va, tai tokie mano bandymai ir, kaip matot, pabandžiau ir vibus, ir blizgės, ir balansyrus, didesnius ir mažesnius, ir tik visai smagi gavosi informacija, būtent dėl to, kad sužinojau, kurie pas mane agresyvus masalai, kurie pasyvus, kurie nei to pasyvus, nei agresyvus, kurie dirba daugiau vertikaliau, kurie į šonus ten horizontaliai daug juda. Tai va, kaip ir sakau, gal jūsų arsenale irgi yra tokie patys masalai ir dabar žinosite, kaip jie dirba, nereiks, kaip sakoma, jums galvoti, o kažin, kaip čia jisai dabar veikia, kodėl čia tas žolės jis pastoja kabina, tai aišku, jeigu jisai metrą į šoną truktelius varo, tai jis kabins ir kabins, jeigu žolėtoj vietovėj gaudate. Ar ten prie kokio medžio, tai kaliai šakas ir viskas. Tai va, kaip sakoma, prenumeruokite mūsų kanalą, jeigu patiko, spauskite laiką ir susitiksime gal jau ant ledo žvejybose, o gal dar sugalvosime kažkokių eksperimentų. Jeigu sugalvosim, būtinai filmuosim ir parodysim jums. Taigi, su jumis buvo Fishing with Style, kaip sakoma, žuklės klubas FVS, ir jeigu išvertus į lietuvių kalbą, tai žvejybos su stiliumi. O su ir, kaip sakoma, laidą šitą visą kūrė Marius, tai bus aš. Tai va, iki ir kitų kartų.